Safe lažybos. Rolandai, tavo įvartis buvo išrinktas geriausias Lietuvos metų įvarčių. Na, kaip jautiesi iškovojęs šį apdovanojimą? Jaučiuosi puikiai, smagu, kad žmonės balsavo, manau, tinkamai, nes ir pats labai didžiuoju šito įvarčio. Aišku, gaila, kad tas įvartis nebuvo pergalingas ar bent jau lyginamas. Ir aišku, dėkui Novikovui už blogo perdavimo, kurį paverčiau geru perdavimu. Ką tuo metu galvojai, muždamas, ar taip planavai, ar taip gavosi tiesiog tuo momentu? Tiesiog bėgau uždaryti galą, mačiau, kad Novikovas gali padaryti perdavimą. Ir kamuolio trajektorija nebuvo tokia, kokia tikėjausi, ir teko improvizuoti. Ir paimprovizavau truputėlį. Na, improvizuotas buvo tavo ir įvarčio šventimas, gal galėtum atkartoti tą momentą? Ne, tikrai negaliu atkartoti, nes emocijas tengiu sulaikyti, tai ne viską parodžiau. Bet prisiminus tas emocijas, kai komanda pralaiminėja 1-4, tada buvo to džiaugsmo labai daug, ar jis buvo toks simbolinis? Simbolinis, dėl įvarčio. Buvo smagu, kad pelniau pirmą įvartį rinktinį, o dėl to, ir matys iš veido, kad tas džiaugsmas mano toks trumpas. Ir bėgom viskas, bėgom kažką toliau daryti, nebuvo to laiko, aišku. Sakau, gaila, kad pralošiu. Kalbant apie praėjusius metus, turbūt ne pats įvartis suteikė tiek džiaugsmo, kiek tas patekimas į nacionalinę rinktinę, pradėjimą žaisti. Kaip tą dalyką vertinė? Taip, smagu, kad treneris leido žaisti nuo pirmų minučių praktiškai visas rungtynės, realiai. Ir labai džiaugiuosi, esu įvertintas ir tai man tik prideda pasitikėjimo ir nenoriu sustoti, noriu tik kelti aukštyn. Kelsi šiame metu aukštyn? Pažiūrėsim. Kas tas kelimas aukštyn? Sakykime, prieš sezoną buvo daug kalbų apie tai, kad gali išvažiuoti, pradėti legionieriaus karjerą. Ar tie dalykai kažkaip paveiks ar ne? Ne, tai visada per langus dažniausiai tavim kažkas domis, bet to konkretumo taip ir neįvyksta. Jeigu būtų konkretu, jau nebūčiau čia nais. Tai stengsis tobulėti, stengsis, kad atsirastų realūs variantai